sąnarių skausmas toks pat dažnas kaip ir nugaros skausmas, tačiau jis dažnai byloja apie rimtas ligas, kurios gali tapti jūsų gyvenimo dalimi. Šis siužetas kaip tik ir bus apie tai, kaip sergant sąnarių liga neprarasti gyvenimo džiaugsmo. Eleonora 12 metų serga reumatoidiniu artritu. Ji patyrė abiejų rankų riešų ir kairiosios kojos kelio operacijas. Moteris pamena laiką, kai pati negalėjo nei durų atsirakinti, nei duonos atsipjauti. Dabar Eleonora jaučiasi žvalesnė. Ji mielai išeina iš šalia namų esantį miškelį. Mėgsta būti gamtoje ir suvokia, kad liga neleidžia jai užsisėdėti. Tai jeigu mes nejudėsim, sakysim, per tiek metų aš jau galėjau gulėti grinai lovos, patalo, kadangi jeigu nejudi iš kad sanarėjai, kaip pasakyti, sustingsta ir jau jų nebeišjudys. Eleonora rodo savo storą ligos istoriją. Čia gausų gydytojų išvadų, tyrimų. Moteriai teko išgirsti ir klaidingų diagnozių, kol galiausiai reumatologas pasakė, kad jai lietai progresuojantis reumatoidinis artritas. Deja, po kurio laiko jis ėmė greitai vystytis. Kaip jūs dabar vertinate savo ligą? Ar su ją įmanoma gyventi? Su ją reikia susidraugauti. Jis yra tokia, kaip pasakyti, draugė mūsų. Jis jau nebe liga, jis yra mūsų draugė, su kuria turi nori, nenori bendrauti, keliauti su ją visur, nes gali būti tavo visai neblogai atrodo, o po pusdienį tu gali visai nepaeiti. Paplitusi nuomonė, kad reumatinės lygos tai senų žmonių negalavimas, kai maudžia nugarą ar strienas. Tačiau tai mitas. Šią ligą serga daug jaunų darbingų žmonių ir net vaikų. Eleonora savo diagnozę išgirdo sulaukusiai 40. Tai va, tas ir buvo baisiausia, kad tau tik 40, o jau tu viskas. Ir taip pasakyti, kadangi iš pat pradžių buvo liktai kaip ir lietai progresuojanti, kažkaip, nebuvo tai baisu, bet kada ta liga tikrai pradėjo greitai progresuoti, va tada pasidarė labai baisu. Tu čia būni stiprus ir staigiai pasidarai nieko negalintis. Nieko negali. Indų išplauti negali, nes jie iš rankų krinta dūžta. Durų atsirakinti negali, nes būtent šitą vietą man nesisukdavo. Jis ir dabar, matot, iš kur sukas, labiau sukas ir čia, negu iš čia. Moteris prisipažino, kad stiprūs skausmai versdavo ją griebtis nepatikrintų gydymo metodų. Tačiau po visų eksperimentų kraujo tyrimai ir savijauta būdavo vis prastesnė. Eleonora dabar žino, galima eksperimentuoti su kompresais. Tinka ir kopūstai, ir medus, tačiau į vidų reikia vartoti tik gydytojo paskirtus vaistus. Jeigu tik skauda sąnarius, joks šeimos gydytojas to nenustatys, kas tai per lyga. Joks. Tai yra reumatologai. Tam ir yra reumatologinis skyrius. Aišku, ten, kaip pasakyti, vietų labai mažai tam skyriai. Bet mūsų gydytojai nuostabus. Nereikia būtinai atsigulti į ligoninę. Jie padarys visus tyrimus, kas įmanoma net poliklinikoje. Daugiau nei 100 milijonų žmonių visoje Europoje serga artritu, reumatizmu ar kitomis reumatinėmis ligomis. Dėl nuolatinio, kasdien kenčiamo skausmo stipriai nukenčia milijonų žmonių gyvenimo kokybė. Kas penktas vizitas pas šeimos gydytoje yra dėl reumatinės ligos. Į vaistinę pagalbą skubama ieškoti dar dažniau. Tiems, kurie skundžiasi dažnai sąnarių ligomis, patarėme atkreipti dėmesį į savo visą gyvenimo ritmą. Tai labai svarbu, kad mankštintųsi žmogus, kad darytų mankštą, kad užsiimtų kažkokiu sportiniu krūviu. Ypatingai, kai dažnai kartojasi sąnarių skausmai, gydytojai aišku patars vandens procedūras lankyti ir baseiną, kartu atkreipti dėmesį į savo racioną maitinimosi. Labai svarbu neužmiršti ir avokado, ypač norėčiau pasakyti tai vyresnio amžiaus žmonėm, kadangi jisai atstato sąnario kremzlės. Ir taip pat reikėtų prisiminti, kad vaisinėse yra daug pasirinkimo, tai yra ir chondroitino, ir gliukozamino, kurie turi atstatinti poveikį sąnario kremzliai. Na ir vienas iš tokių preparatų, kurį rekomenduočiau rinktis, tai yra Vitafors firmos Joint Protection.
Tai yra kapsulėse preparatas, jo gamyboje nenaudota nei kvapo, nei dažo medžiagų, atsižvelgta į geros gamybos praktikos taisyklės. Ir šis preparatas neturėtų sukelti alergijos. Aišku, priminčiau, žmonėms tie, kurie yra jautrus vėžiagyviams, jo vartoti nereikėtų. Na ir jį reikėtų vartoti po 2 kapsulės į dieną. Ir 2 kapsulėse yra 800 mg chondroitino ir 1000 mg gliukozamino. Tai yra gliukozamino sulfatas ir chondroitino sulfatas. Gliukozamino sulfatas gali mažinti sąnario uždegimą, mažinti skausmą, taip pat jisai turi tokį poveikį, kad skatina proteogliukanų gamybą, to pasekoje atsinaujina kremzlė. Chondroitinas tai įtakoja būtent kremzlinio skysčio buvimą, kad būtų tam tikras kiekis reikalingas sąnario sutepimui. Taip pat jisai turi tokį poveikį, kad mažina fermentų, kurie ardo sąnarį, poveikį ir to pasekoje jisai turi apsauginę funkciją. Ir reikėtų naudoti Vitafors firmos produktą Joint Protection 2 kartus dienoje arba 1 kartą dienoje 2 kapsulės ir pavartoti reikėtų mažiausiai 3 mėnesius. Tada pasijaus teigiamas Joint Protection veikimas.